Хебра, jinai filmuoja? Labai gerai. Tu po to iš tos medžiagos ištraukti kažką ir gauni, jo? Gauni? Seni? Labai gerai, labai. Ate, ate. Geras galvas, ne? O čia, Galime
kinoteatras autobusų stotelė, kas per kiek? 7 minutės. Sargintukai už minutės, kas dar? Važiuojam sargintukai. Vyrai, noriu visus padėkoti už tai dalį, už kantrybę, gero darbo ir už džiaugsmą. Центр. Спасибо. Спасибо.